Labadiena, gerbėmieji žiūrovai, šiandien mes su jumis Gargžduose, Gargždų miesto stadionas ir moterų lyga jau artėja prie Transinvesto ir MFA Žalgiris MRU pretendenčių į medalius. Na, aišku, kad jos ir iškovos medalius, bet tuomet dar buvo nepraradę vilčių, o vos neišleidžia kamuolį Surukova ir po to pati gelbsti situaciją. Dar viena ataka, Viliučiūtė. Praleistas kamuolys, čia jau galima smūgiuoti, yra daugiau laisvės, smūgį atliko. Prarastas kamuolys ir čia gali būti pavojinga. Vaičiulaitytės smūgis Karolina Curuko. Kelti pavojų, iš tokio atstumo tikrai gali. Žemai skrieja kamuolys, rikošetas, virpstas ir tai buvo geriausia kol kas Hegelman proga. Dar ataka nesibaigė. Ir dar vienas smūgis ir dar vienas virpstas. Na, kuo baigsis? Žaidžia gynėjos pozicijoje, bet žinoma, priklauso su tuo, kaip žaidži. Ema Kriaučiūnaitė, puikus epizodas. Viskas baigėsi dar vienu smūgiu. Kažkoks, net jeigu ir teisėjos suklystų, būtų kažkas baisaus, na, o man ataka. Bet matai, ties perdavimas, geras epizodas, bet smūgis nepavyko. Prašo medikai pasirodyti aikštėje. Čia vartai tušti, bet nepataiko. Nepataikė Milda Liužinaitė, bet į kamuolį į vartus siunčia kita futbolininkė Karolina Zabolotnai. Atsiduria komandos draugų glėbyje, bet vis tiek geriau negu statyti ir prarasti kamuolį. Čia gali būti pavojinga. Ir štai smūgis į vartus ir nuo skersinio atšoka kamuolys po Viltės Švarcaitės bandymo. Surasti žaidėją Karolina Curukova dar kartą gelbsti vartus. Perėmė kamuolį Bangos futbolininkės. Smūgis į vartų plotą, Ema Daujotė. Esant rezultatui 0-1, turbūt nenori. Traukia arčiau varžovų vartų, štai. Hegelman ataka, smūgis į vartus ir antrasis įvartis. Ir Karolina Zabolotna, berods jį. Antrą kartą džiaugiasi įvarčiu, dabar labai gražus smūgis iš eigos, būtų ryškiausios rungtynės, bet Hegelman nugalėjo 2-0.